Dabar su Roku aptarsime top 5 komandas, kurios pagal ir bookmakerių prognozes ir šiaip ganėtinai galime sakyti, kad išsiskiria iš kitų komandų. Bent jau pirmos 3 tai tikrai, kitos 2 gal netaip ryškiai. Tai va taip po vieną komandą ir aptarkime. Los Angeles Lakers turbūt pagrindinis nuveiktas darbas yra tai, kad pratestas sutartis su abiem lyderiais ir aišku Gazolis, Harrellas ir Matthews'as. Tai kaip tu manai? Šiuderis, taip, šiuderis dar. Tai vat šitie, kaip tu manai, darbai rudens žiemos derliaus veda į tai, kad back to back gali pakartoti Lakers. Taip, stipriai taip. Jie buvo geriausia komanda. Ar kaip tu manai, ar jie sustiprėjo? Jie buvo geriausia komanda lygoje ir jie sustiprėjo. Ir jie sustiprėjo ženkliai. Ir tai yra nerimo signalas visom likusiam 29 komandom. Komanda, kuri iškovojo NBA čempionų titulą, neturėdama daug vietos savo laisvųjų agentų, na, apskritai savo algų biudžete, sugebėjo pasipildyti 2 iš 3 geriausių praėjusių metų 6 krepšininkų. Geriausio 6 žaidėjo apdovanojimuose. Harrellas ir Schröderis buvo ar ne pirmoje, antroje vietoje. Taip, kad įspūdinga taip, tai, ką jie sugebėjo padaryti. Galima kalbėti apie tai, kad ar Harrellas tikrai buvo reikalingiausias tau poziciškai įmanomas pirkinys už tavo šitą mid-level exception, vidutinio lygmens išimtį, vienai per kitaip. Bet mano manimu taip, jie tikrai sustiprėjo ir šiais metais jie galbūt spėčiau, kad nesidraskys dėl pirmos vietos reguliariam sezone. Pakankamai nemažai turėtų poilsio gauti tiek LeBronas, tiek Anthony Davisas, kadangi kaip tu ir minėjai pačioje pradžioje šito viso mūsų susitikimo, kad nepraėjo 2 mėnesiai, nuo tada, kai jie tapo čempionais ir dabar jau vėl jie žaidžia, taip kad turbūt, kad nebus žaidžiama back-to-back rungtynėse arba žaidžiama tik tai dalyje, kalbant apie LeBroną ir Davisą, bet taip, jie yra pagrindiniai favoritai ir šiais metais iškovoti čempionų titulą. Komanda, kurios pavadinimas, kurios miestas tau yra parašytas ant krūtinės, tai o, taip. Labai čia įdomu. Čia tik šiandien. Čia tik šiandien. Bet labai įdomu iš tikrųjų. Steve'as Nash'as mislė. Kairio Irvingo charakterio problemas. Vis kažkur Kairis užmežuoja. Ir Durantas po 1,5 metų grįžta ant parketo. Daug klaustukų, bet be galo įdomu. Kas iš to komandą bus? Aš mačiau, kaip Durantas grįžo iki sezoninės rungtynėse. Tai buvo senas geras Durantas. Pirmi taškai buvo, pagavau Tomasą Bryantą ant pačiūžų ir dėjimu iš viršaus pasižiūrėjau ir žiūrėjau, kaip pasilgo šitą vaizdą. Taip, iš tiesų taip. Ir tuo pačiu, kad neatrodo, kad jisai būtų praradęs daug atletiškumo, neatrodo, kad jisai dabar bus toks, nežinau, kaip Arvydas Sabonis atėjęs į NBA lygą, kad jau toje savo karjeros stadijoje, sakykime, kur jau tu tiek nebepaveži, tad tu žaidi intelektu, o ne savo atletiškumu ir fiziškumu. Durantas turi to atletiškumo ir fiziškumo ir plus net ir be jo metimus sustabdyti ar jiems sutrukdyti yra faktiškai neįmanoma su tokiu ūgiu ir tokiu taiklumu, tai yra unikumas NBA istorijoje ir bus įdomu, taip, labai įdomu, kaip jie atrodys, kadangi jie turi galbūt geriausią žaidėją rytų konferencijai, bent jau top 2 su Janio Antetokumbo, čia kaip pažiūrėsi, kurį tu iš jų pagal skonį, jeigu tai aš tai Team Durant. Na, plus jis daug daugiau pasiekė savo karjerui, negu kad Janis kol kas įrodė, kad gali ne tik reguliariam žaisti. Jo, būtent. Plus tu turi tą antrą žvaigždę, Kairį Irvingą, savo starto penketą, tu taip pat turi ir Kerisą Levertą, ir arba Jarretą Alleną, arba DeAndre Jordaną. Man nelabai patiko, kad jie DeAndre Jordaną dėdavo pernai į starto penketą, bet netame esmė, žodžiu, tu turi ir starto penketą gerą, ir suolą neblogą, ir žvaigždės, ir trenerį, kuris taip pat labai, labai išskirtinis, žinoma, su nuliu patirties, tačiau turintis labai daug potencialo. Jo, ir labai daug košės galvoj. Ir jie gali ir laimėti rytų konferenciją. Iš tikrųjų, tai Bucks ir Nets turbūt yra 2 pagrindiniai favoritai prieš pat sezono startą, kadangi tie patys Miami Heat labai daug kas sako ir aš iš tikrųjų nesiginčysiu, kad burbulo sąlygos jiems buvo tobulos. Nebuvo komandos, kuri būtų taip tikusi. Gera hebrytė jie buvo. Ne tik, kad gera hebrytė, tai disciplina. Jie yra
garsėja tuo, kad jų, tarkim, pasiruošimo sezonui stovyklos yra faktiškai sukarinto režimo. Tai yra militaristinio stiliaus Pat O'Reilly diktatūra ir tavo ten kūno riebalų procentas negali viršyti ten ar 3 ar kažkiek. Tai žodžiu, kad jie visi ateina užsivarę žiauriai, tai yra fiziškiausia komanda lygoje ir tai yra metai iš metų. Tai tiesiog jų filosofija. Dabar aš galvoju, ar galima šitą faktą tavo minėtą susieti su tai, kad daug štaugiai iš niekur iškilo, kaip Hasano Whiteside iškilimas buvo ir Bema Adebayo. Nebuvo jie niekada laikomi kažkokiais ten būsimoms žvaigždėms, bet... Whiteside'as daug mažiau nebuvo laikomas. Adebayo kartu su Tyler'iu Hero buvo kelinti 13-14 šaukimas, man rodos. Ir bet abudu kokiam per dabar pastaruosius lygiai? Metus, taip, kur iššovė kiek tik tai įmanoma. Tad jie ir su savo skautų departamentu dirba puikiai ir tuo pačiu manau, kad jie bent jau iš dalies turbūt irgi ieško žaidėjų, į kuriuos žiūrėdami jie mato, kad vat, praėjęs mūsų režimą, mūsų pasiruošimą, kuriam vat, krepšininkui labiausiai padėtų ir kuris labiausiai išautų perėjęs per Miami Heat krepšinio mokyklą. Ir turbūt, kad tai prisideda prie to, jog išlenda tie krepšininkai ir atsiskleidžia būtent Miami'e. Praėjusių atkrintamųjų varžybų bene ryškiausia komanda iš blogosios pusės Los Angeles Clippers. Labai daug vilčių, kurios nevirto niekom, Dokui Riversui pasakyta ačiū, malonu. Naujokai Ibaka Kenardas ir Lou, Tarinas treneris, kaip manai, ar gali jie pamiršti tos praeitus, tą burbulo atkrintamųjų seriją visą ir iš naujo kabinti? Negali, jie privalo nepamiršti. Tu privalai įrodyti, kad čia, ta prasme, kad, nu... Turi būti tas užgautas ego, užgautos ambicijos ir noras parodyti, kad nu, mes nesam pajuokos objektas ir kad tas faktas, kad Clippers vis dar klubo istorijoje nėra žaidę konferencijos finale nė karto, nu, jie privalo tą perlaužti pagaliau. Ir sunku, na kaip sunku. Papildymai kaip tie tau Seržas Ibaka, pavyzdžiui, vietoj Harrelo. Seržas Ibaka, manau, kad jiems tinka labai gerai. Tikrai pozicinio atitikimo atžvilgiu tai yra daug geriau negu Montrezas Harrelas. Jiems daug labiau reikėjo būtent tokio tipo vidurio polėjo, kuris ir gintų krepšį ir galėtų pataikyti iš tolimesnių distancijų. Kadangi Harrelas to visiškai neturi, Zubacas to visiškai neturi ir jie žaisdavo su Jamaiklu Grynu kaip vidurio polėjų kartais, kai norėdavo žaisti platesnių penketų polėme ir Ibaka yra daug aukštesnio lygio krepšininkas tokiam vaidmenyje. Ir na, kaip atrodys Paulas Džordžas, kaip atrodys Kawhi Leonardas, kaip atrodys ta visa disciplina klube, kadangi kiek teko skaityti po to pralaimėjimo, kai pasipylė eilė straipsnių apie tai, kaip jie, būtent šitie du krepšininkai, dvi žvaigždės, kokios sulaukė išskirtinio elgesio su jais, išskirtinio statuso, kaip jie faktiškai galėjo daryti, ką nori, va, šiandien noriu žaidžiu, noriu nežaidžiu, noriu treniruojus, noriu nesitreniruoju, kaip Kawhi Leonardas gyveno San Diego, nes yra kilęs iš San Diego ir atvažiuodavo į skrydžius, pavyzdžiui, vėluodamas ten kokią valandą, nes eismas Kalifornijoje yra visiškai beprotiškas. Ir sėdi visa komanda lėktuve, valandą laukia, kol Kawhi Leonardas atvažiuos. Ir jis atvažiuoja ir, aišku, jis ateina, atsisėda, jisai nieko nesako, nes nu, jis nešina. Tiesiog nekalba. Taip, ir nu, su tuo irgi, kad ten mikroklimatas komandai buvo labai, labai suaižėjęs ir labai na, nebuvo to vientiso kumščio, kurio tikėjomis iš tos komandos, kadangi komplektacijos atžvilgiu ta pernykštė Clippers sudėtis atrodė nu, super galingai. Aš iš tikrųjų beveik iki pat tada, kai jie pralošė tą 7 rungtynes prieš Denverį, nuo sezono pradžios, nes sezono išvakarėse sakiau, kad Clippers taps čempionais ir kad nebūčiau tuo žmogum, nežinau, ten šito Skipu Beilesu, kuriam kas savaitę vis kiti bus NBA čempionais, tai stengiaus ties tuo ir likti ir galiausiai na, nustebino tikrai tas pralaimėjimas. Aš atsimenu, kai mes praėjusiais metais prieš sezoną irgi diskutavom ir aš iškėliau tokią abejonę, kad Clipperiam gali pritrūkti play-offuose suolo. Ir atsimenu, vat, tu tokie užginčiai labai, kad sakai, kad gali pakakti, bet iš dalies buvo tas, kad... Jiem ne suolo ir tai pritrūko. Jiem Polo Džordžo metimas į lentos kampą yra ryškiausia iliustracija to, ko jiem trūko. Plus, ko jiem mano akimis labai labai trūko, tai normalaus įžaidėjo. Žmogaus, kuris, nu, vat, Kailo Lauri arba, nežinau,
kad ir Tony Parkerio žmonių, su kuriais Kawhi žaidė visą savo karjerą. Ir kai tokių žaidėjų nėra, kai tai yra Patrickas Beverly, kuris tikrai nėra žaidimo kūrimo atžvilgių stiprus, Lou Williamsas irgi tik tai 2-2 derniai žaidžia ir dažniausiai žaidžia taip, kad išmestų pats. Skorėlis, ne kurie. Taip, ir nėra to krepšininko, kuris kurtų žaidimą. Ir kai tu Kawhi Leonardui duodi gintis prieš stipriausią varžovų krepšininką, duodi kurtis pačiam galimybes, duodi rinkti pačiam taškus, tokio krūvio net ir Kawhi vis tiek pavežti galiausiai nebegali ir to vat rezultatą ir matėm šiais metais atkrintamosiose. Jeigu trumpai apie Paulo Džordžo visiškai kosminį kontraktą, kokia tavo nuomonė? Jie turėjo jį išlaikyti, jie pasirinkimo neturėjo. Kitaip po šio sezono tiek Paul George'as, tiek Kawhi Leonard'as turėjo žaidėjo opcijas ir galėjo abudu išeiti iš tos komandos. Dabar tu bent jau išlaikiai Paulą George'ą su viltimi, kad Kawhi Leonard'as irgi liks Los Andželė. Tad tu negalėjai sau leisti nepasirašyti to kontrakto, jeigu turėjai galimybę jį pasirašyti. Kalbėjom apie Bucks, kad jie yra reguliaraus sezono komanda play-offuose. Primena man senuosius Raptors truputėlį. Jo, turi tą Raptors sindromą. Tai vat sakėm, ar įtikino Janį su Holiday, panašu, kad vadybą įtikino. Klausimas dabar, ar jie gali su to Drew Holiday atėjimu tą lūžį padaryti ir pradėti žaisti atkrintamosius ir užtikrinti. Drew Holiday yra tas žaidėjas, kuris 7 serijos rungtynėse tau duos 10 daugiau negu Erikas Bledsoe. Nes Erikas Bledsoe kiekvienais metais atkrintamosiuose, vat pastaraisiais metais ir žiūrint į Milwaukee, į tuos pralaimėjimus, visą laiką atrodo tavo, nu vat vietoj Bledsoe, būtų kažkas padaraus. Bled, žiūrint į Bledsoe. Man labai, jo, man patinka, kad jį vadina Bledsoe trumpiniu. Dažnai rašo, kur, pavyzdžiui, geros rungtynės jo Milwaukee'e, žinai, ir ten tweetas, kad Bledsoe hot. Ir esu ne kartą krizenęs labai stipriai, bet taip, play-offuose visą laiką dingdavo Bledsoe visiškai ir susitraukdavo iki mikroskopinio, nežinau, psichologinio dydžio, o Drew Holiday yra tas žaidėjas, kuris tikrai gali kovot. Galima atsiminti, kaip jie su Anthony Davisu ir Rajonu Rondo suvalgė Lillardą su CJ McCollumu. 3-6 vietos susitikime, iš 6 vietos laimėdami 4-0. Tai žaidėjas, kuris nebėga nuo tų didelių momentų skirtingai negu Erikas Bledsoe. Ir gaila, kad jie negavo Bogdanovičiaus būtent kaip to uždarančio rungtynės krepšininko, kadangi tokio jam vis vieną reikia. Middletonas buvo tuo žaidėjų tada, kai komanda dar neturėjo tokių didelių lūkesčių. Dabar atrodo, kad kai tie lūkesčiai yra maksimaliai dideli, Middletonas net laiko irgi to spaudimo. Bet manau, kad taip, jie bent jau šiai dienai atkrintamosiose turėtų būti geresnė komanda, negu buvo pernai. Ir tai ir buvo taip pat vienas iš tų šoninių siekių greta Janio kontrakto, ką Milwaukee turėjo pasiekti rudenėlio gerybių parodoje. O kaip tau likusi sudėtis? Nes truputėlį gal jaučiamas susilpnėjimas vis tiek? Na, per kurią būtent vietą? O kas juos paliko? Kuo jie susilpnėjo lyginant su pernai? Kad Ersano Iliasovos nebeturi? Iliasovo, kad Lopezas lygi šie. Robinas Lopezas, na, tai nebuvo esminis žaidėjas. Mhm. Tai ne, nepasakyčiau, kad jie ženkliai silpnesni. Plus vienas dalykas, Budenholzeris atkrintamosiose labai dažnai yra visą laiką. Ne, priešingai, 9-10 žaidėjų rungtynėse. Manau, kad netgi klubo valdyba kiek galėjo netgi turėti tokią potekstę formuodamą sudėtį, kad turėti mažiau panašaus lygio talento krepšininkų, kad treneris nežaistų ten su visais DJ Wilsonais ir Petais Konatonais svarbiausiose atkrintamųjų rungtynėse. Bostono Celtics reikėjo labai stiprinti tą priekinę liniją, Hevardo nebeliko, atėjo Tristanas Thompsonas, kuris turėtų tų raumenų dydžio baudos aikštelę įdėti, tai kaip tu manai, va, Teitumas irgi kontraktą prasitėse, viskas kaip ir tvarkinga atrodo Bostone, bet reikia vėl to dar vieno žingsnio nueiti toliau. Ar jie sustiprėjo lyginant su pernai, labai sunku pasakyti. Labai panašu iš tikrųjų. Na, Tristanas Thompsonas labai gerai kovoja dėl kamuolių, ypač puolime. Šitą atsimenam iš jo visos karjeros. Ir dėl merginų dėmesio irgi gerai kovoja. Taip, labai gerai Kardashina. Bet Enesas Kanteris irgi labai gerai kovoja dėl kamuolių puolime. Na, žinai, tas
Man įdomiausia buvo tarp sezono metu, kalbant apie Celtics, kad jie turėjo galimybę iškeisti Haywardą į Milesą Turnerį ir jie pasirinko to nedaryti, tiesiog paleis Haywardą, pasimt Tristaną Thompsoną. Pacers būtų sutikę? Jo, būtent Celtics nesutiko su tais mainais, nors Pacers dar, man atrodo, pridėjo ir šaukimą, bet Celtics norėjo Aaron Holiday ar kažkurio iš jaunų krepšininkų, berods būtent konkrečiai Aaron Holiday ir galiausiai tos darybos ir nutrūko. Tad mane labai sudomina būtent dėl to, kad vadinas, kokia žema yra Milso Turnerio vertė iš tikrųjų NBA lygoje, jeigu tu renkėjai Tristaną Thompsoną mieliau vietoj jo. Na taip, Thompsoną tu pasiėmėjai su mažesniu kontraktu, bet... Su Lebronu išprašytu. ne, tai dabar jau nebe. Tas kontraktas baigėsi. Taip, naujas. Bet uždirba karjerai tikrai nebuvo. Jo, Lebronas pasirūpina savais. Moka draugelius užtarti. Na, tad Celtics... Plus Kemba Walkeris nežais bent jau sezono pradžioj. Va čia yra žaidėjas, kuris turi tuos suvarytus kelius ir kurio sveikata man asmeniškai kelia daug daugiau klaustukų negu Gordono Haywardo. Ir jeigu Celtics bus, na, sakykim, antroji vietoj rytų konferencijoje po reguliariojo sezono, tai manau, kad vienintelis tos scenarius yra toks, kad Jasonas Tatumas bus top 3 MVP rinkimuose, nes jis gali dar paaugti, jis gali dar pasigerinti savo statistiką, plus jeigu pradžioje nebus Kemba Walkerio, lieka dar daug metimų, kuriuos kažkas tai turi išmest. Ir jis drąsiai gali rinkti, nu, tikrai žvėrišką statistiką ir jeigu tai atsilieps komandos žaidimui pergalingai, sakykim taip, tuomet Celtics gali kovoti ir toliau. Na, tai komanda, kuri per pastarosius ketverius metus tris kartus žaidė konferencijos finale. Tad talento tena yra ir būtent Tatumo ir Brauno augimas turės labai didelės įtakos. Plus, kurioje vietoje jie susilpnėjo iš tikrųjų, mano manimu, tai atsarginiai žaidėjo. Na, teoriškai trečia, bet Smartas žaidžia per bent jau tris pozicijas. Vietoj Wanamakerio, Jeffas Teagas, aš rinkčiaus Bredą Wanamakerį kiekvieną savaitės dieną ir du kartus sekmadienį. Tad šitoj vietoj vat, yra tas truputį nusivylimas. Plus labai įdomu yra tai, kad Bredas Stevensas labai norėjo Jeffo Teago dar tada, kai dirbo Butlerio universiteto trenerių Indianoje ir Jeffas Teagas buvo Indianoje, na, iš tos pačios valstijos, ten žaidė kartu su Chrisu Kreimeriu ir Eriku Gordonu ir kogi ten dar dėvė, na, žodžiu, buvo visa ten tos vidurinių mokyklų kartos žvaigždžių, Mike'as Conley taip pat buvo tenai, tad žodžiu, labai įdomu tai, kad Gordoną Haywardą Celtics gavo dėl to, kad jo labai norėjo Bredas Stevensas, nes jį ir treniravo tam pačiam Butler universitete. Dabar gavo Jeffą Teagą dėl to, kad jo labai norėjo Bredas Stevensas. Susirinkinėjo po truputį. Jo, tarsi ir kur nu, su Haywardu tikrai nepasiteisino. Su Teagu ar pasiteisins, aš irgi stipriai abejoju. Ir čia irgi vienas iš tų klausimų, kur kiek tu turi suteikti treneriui laisvės komplektuodamas sudėtį, kad vat, jo kažkokia užgaida, kad mes va, būtent tą ir darom. Jeigu ir su Teagu bus rezultatai tiek pat nuvilintys, kiek su Haywardu, manau, kad Celtics tiesiog turėtų Bredui Stevensui pasakyti, kad žinai, kad tu lik prie braižymo lentelių, o prie komplektacijos gal geriau liksim mes. Simet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.